Kam atostogos, o kam pats darbymetis. Šalyje prasidėjo javapjūtė. Nepaisant permainingų orų, šiemet tikimasi, jei ne rekordinio, tai tikrai nemažo grūdų derliaus. Per patį darbymetį ūkininkus aplankęs Žemės ūkio ministras Kazys Starkevičius galėjo betarpiškai įvertinti, ką šiemet pilsime į aruodus. Svarbiausia, kad ūkininkų nuotaika yra nebloga ir daug kas, aišku, dabar priklausė nuo gamtos, nes ūkininkai užaugino derlių puikų, galėčiau sakyti. Štai Kėdainių rajone, nes susitikau su keletu ūkių, bendrovėm ir tie, kurie jau kūlė kviečius, tai vidurkis yra tarp 7-8 tonų, tai yra tikrai labai puikus rezultatas. Rapsas yra apie 4 tonas, tai irgi labai geri rezultatai. Prognozuojama, kad šalies ūkininkai šiemet nukuls 4 milijonus tonų grūdų. Apie 1,5 milijono tonų bus skirta vidaus rinkai, o maždaug 2,5 milijono numatyta eksportuoti. Ministras tikina, kad kuo toliau, tuo labiau Lietuva įsitvirtina pasaulio rinkose kaip aukštos kokybės grūdus auginanti ir tiekianti valstybė. O didėjančios lietuviško žemės ūkio produkcijos apimtys dar labiau prisideda prie gyvenimo kokybės kaime gerėjimo. Palyginus su 2008 metais, dirbančiųjų kaime padidėjo 3,4 procentais. Vėlgi, jeigu lygysi su 2008 metais, tai mūsų eksportas išaugo netgi 164 procentai žemės ūkio produkcijos, o bendroji pridedamoji vertė taip pat išaugo 20 procentų. Tai yra geri ženklai mūsų ekonomikai. Ir bendrai, jeigu grūdų eksportas bus toks, koks planuotas, tai taip pat bendro vidaus produkto augimas susijęs su žemės ūkiu irgi bus ženklus ir sieks apie 2,4 procentų.